Kadangi esu gerai nusiteikęs, pradėsiu savo pasakymą, kaip per vestuves būna, kad arba pasakote dabar, ką žinote, arba užtylote amžiams. Tai pasakysiu tai, kokį įspūdį man sudaro kandidatas, pretendentas į Europos komisiją ir tikiu, kad ir taps Europos komisijos nariu. Aš ir Emanuelis esame signatarai čia esantis iš tos sąjūdžio kartos. Andrius nebuvo signataras, bet nepriklausomybės darbą dirbo nuo pirmųjų sąjūdžio dienų. Seimo koridoriuje praeidami matote, turbūt atpažįstate tą jauną žmogų, kuris neša LTSR herbą kovo 11 dieną, nuėmus herbą nuo aukščiausios tarybos pagrindinės salės. Parašyta sąjūdžio aktyvistas Andrius Kubilius. Tai daug tokių aktyvistų buvo, bet aktyviausias tarp jų buvo Andrius Kubilius. Mes kaip sąjūdžio žmonės visi prisimename Andrių kaip tą aktyvų ir ne tik techninį, bet ir proto politinį darbuotoją, kuris, nežinau kaip ten buvo, kodėl Andrius nekandidatavo, nėjo į rinkimus, bet jis iš esmės nusipelnęs būti taip pat tuo signataru. Vėliau tapo Andrius sąjūdžio atsakingųjų sekretoriumi ir organizavo visą, ne tik organizacinį, bet, kaip sakau, ir brandų politinį darbą. Taip, šnekame apie Andrių Kubilių, kaip apie senosios, pavadinkime, nueinančios Lietuvos politikų kartos atstovą. Drįstu taip sakyti, nes ir aš pats esu tos nueinančios Lietuvos politikų kartos atstovą. Bet tai yra ta karta, kuri kūrė ir stiprino Lietuvą. Ir kai dažnai apie tos kartos politikus sakome, kad jie kūrė Lietuvą, tai dažnai galima suprasti, na, simboliką, dalyvavo kūrime. Kai kalbame apie Andrių Kubilių, tai tas atvejis tikrai nėra simbolika. Andriui Kubiliui galima būtų priskirti daugybę dalykų, pavyzdžiui, kaip Seimo statuto sukūrimas, Seime Europos reikalų komiteto įkūrimas, Rusijos sulaikymo strategijos kūrimas. Ir daug kitų darbų, pavyzdžiui, atsakomybė Independence laivo kūrimas, taip sakant, projekto įgyvendinimas. Kitaip sakant, ką čia ir kalbėti, jeigu kalbame apie patirtį ir kompetenciją. 27 metai darbo Seime, Europos reikalų komiteto pirmininkas, 2 kartus premjeras, Europos parlamento narys. Ir dabar priminsiu dar tokį dalyką, kurį gal ir kolega, drįstu sakyti, bičiulis Andrius, ir praleidęs yra. 2002 gruodžio mėnuo Veido žurnalas ėjo toks, išrinko kokiu ten būdu 3 labiausiai populistiškus Lietuvos politikus, na, nesakysiu kokie tai, ir 3 mažiausius populistus. Ten buvo Valdas Adamkus ir labai didžiuojusi, kad greta Andriaus Kubiliaus 3 pavardė buvo ir mano. Pavardė. Mes buvome 3 mažiausi populistai to laikotarpio Lietuvos politikoje. Ir kai matome Andriaus veiklą Lietuvos politikoje, mes žinome, kad jis dirbo ne dėl popso. Na, jam priklauso, atrodo, frazė, lengvas kelias ne mūsų kelias, ar ne? Beje, Ingrida Šimonytė labai dažnai mėgsta kartuoti šitą frazę, nesisavindama jos. Tai aš primenu, kai teko spręsti rimtus reikalus, Andrius aukojo daug ką. Ir 2000 metais po Andriaus premjeravimo laikotarpio yra ta frazė istorijoje, politologijoje beveik įėjusi. Lifto dydžio frakcija. Konservatorių 2000 metais buvo išrinkti tik 9. Nepaisant to, ėjo į priekį, darė valstybei reikalingus darbus, aš kalbu ne partijai, o valstybei reikalingus darbus, ir vėl atsitiko tai, kas atsitiko Lietuvos politinėje istorijoje. Tai tiek apie tą biografiją ir dabar apie kantrybę. Man nekartai yra tekę pasakyti, kad politikoje aš labai vertinu kantrybę. Kiek mes matėme ir kiek mes pažįstame strakaliojančių politikų, kurie labai lengvai keičia partijas, frakcijas ir taip toliau. Paskaičiavau, šitame Seime
šiemet Seimo rinkimuose net 31 dabartinis Seimo narys dalyvaus rinkimuose su kita partija, negu dalyvavo 20-aisiais metais. Dar žinant, kad dalis nedalyvaus Seimo rinkimuose apskritai, tai procentas nuo bandančių vėl patekti į Seimą, 31, sudaro daugiau negu ketvirtadalis Seimo politikų, kurie pakeičia partijas. Andrius nieko nekeitė ir man tuo jis yra priimtinas ir dar daugiau pasakyčiau, artimas. Jis buvo kantrus ir tai laikau didžiulę vertybę bet kuriam politikui. Ir atleistite, bet man dabar keistai skamba, kai žurnalistai klausia, kelia klausimą, o ką dabar turės daryti užsienio reikalų ministras, negi turės opozicijoje sėdėti. Atleistite, kai Andrius Kubilius išėjo iš premjerų, niekas nekėlė klausimo taip. Natūralu, kad politikui tenka ir valdžios olimpe pabūti, ir opozicijoje pasėdėti. Andrius išėjęs antrą kartą iš premjero posto, 7 metus dirbo opozicijoje, kol buvo išrinktas į Europos parlamentą. Aš, Andrių Kubilių, laikau Lietuvos politikoje labiausiai nusipelniusiu žmogumi ir Andriau pripažink, aš tą sakau ne pirmą kartą pačiam girdint. Aš manau, kad Andrius yra tas žmogus, kuris Europos komisijoje kalbės apie Lietuvą, apie Ukrainą ir apie stiprią Europos Sąjungą. Ačiū tau ir sėkmės.